Sveiki, TV Šešių žiūrovai. Metas apkalbėti aktualiausias aktualijas, kas vyko rugpjūčio 19-20 dienomis Kupiškio mariose. Su jumis ir su manimi kartu šiandieną svečiuose yra Edgaras Repko, Formulės 2 pilotas ir be abejo šių varžybų organizatorius. Sveikas, Edgarai. Sveiki visi. Vandens formulių Europos čempionatas vyko Kupiškio mariose ir pakalbėkime, kas vyko būtent tą žymų į savaitgalį ir kaip jis baigėsi mūsų kauniečiui 33 metų pilotui. Viskas turėjo savo pradžią. Kaip atsiradai šitame sporte apskritai? Na, kaip ir visose šeimuose, dažniausiai viskas nuo tėvų pasilieka, tai taip, kad mano tėvelis plaukė dar rusų laikais, paskui 10 metų brolis už mane vyresnis taip pat plaukė. Ir likau aš, dabar likau profesionaliai ir iki galo. Šioje formulėje esi trečius metus ir kaip kilo apskritai idėja organizuoti tokio tipažo ir tokio lygio renginius ir varžybas Lietuvoje? Na, viskas prasidėjo nuo to, kad prieš tris metus kaip tik pradėjau plaukti šitoje klasėje. Italijoje gavau pasiūlymą iš federacijos UEM, kuri įsikūrusi yra Monake, surengti tokio lygio varžybas Lietuvoje. Be abejo, aš iš karto sutikau ir grįžęs į Lietuvą su puikia žinia, pradėjom darbus ir va taip prieš tris metus pirmą savo projektą įgyveninom Zarasuose Europos čempionatą ir dabar ties antrą kartą Europos čempionatą rengiam Kupiškio mariose. Papasako, kaip prasidėjo tau šių metų sezonas? Šių metų sezonas labai prasidėjo puikiai, pirmas pasaulio etapas vyko Kaune ir užėmėjau aukštą labai trečią vietą, dalyvavo 23 sportininkai iš viso pasaulio ir tikrai rezultatas buvo labai aukštas mums, nes mes tik tai treti metai šitoj klasėje, o jau pradėjom lipti ant podiumo, taip kad tikrai esu patenkintas šių metų rezultatais. Finišavai trečias, to pasekoje pelnydamas pasaulio čempionato įskaitoje 12 taškų. Netaip gerai sekėsi Norvegijoje, ten likai 10, parsivežė į namo vieną tašką. Bendroje pasaulio įskaitoje esi šeštoje aukštoje pozicijoje su 13 taškų. Tavo įžvalgos ir kaip sekasi kol kas žengti link stipriausiųjų pasaulio čempionato etapuose? Na, liko dar du etapai. Vienas už trijų savaičių bus Šveicarijoje ir paskutinis Portugalijoje. Be abejo, dalyvausim visose etapuose. Ir tikrai yra tikslas pasiekti podiumą po visų penkių etapų. Taip, kad tikrai daug labai dirbam ir stengiamės tik tai aukščiausio. Įsibėgėjus sezonui, be abejo, 2017 metais vyksta ir Europos čempionatas, kuris turi šiek tiek kitokią struktūrą negu pasaulio čempionatai. Tai yra viskas sprendžiasi per vieną ilgąjį savaitgalį. Apie tai ir pakalbėkime. Skirtumas tame, kad pasaulio čempionatuose būna tik tai vienas plaukimas, ilgas, jisai trunka apie 40 minučių, apie 50 ratų, bet Europos čempionatas skiriasi tom, kad yra vienas čempionatas į metus ir Kupiškio mariose sprendžiasi Europos čempionas. Mes čia turim 4 startus po 15 ratų ir iš tų 4 plaukimų skaičiuojasi 3 geriausi. Mili žiūrovai, jūsų ekranuose būtent vandens formulės ir pasiruošimas pirmajam startui. Be abejo, prieš pačius didžiuosius startus sekė kvalifikacija. Edgaras Repko tikrai demonstravo nuostabų greitį treniruočių bei kvalifikacijos metu. Ir būtent kvalifikacija susidaro iš trijų etapų – Q1, Q2 ir Q3. Be abejo, iki trečio paskutinio finalinio kvalifikacijos rezultato viskas sekėsi kaip sviestu patepta. Edgaras Repko užfiksavo antrą pagal gerumą rezultatą, atsilikdamas nuo lyderio Eriko Edino iš Švedijos tik per 0,6 sekundės. Kas nutiko, Edgarai, kodėl tu per vieną sekundę pabloginai savo rezultatą per Q3 etapą? Q3 labai mane pasisekė, labai pakilo vėjas, kaip reikėjo plaukti tuos pačius greičiausius du ratus ir buvo labai sunku išvaldyti formulę. Specialiai Q2 etape išdeginau daug kūro, kad būtų kuo lengvesnė formulė, bet pasirodo, kad reikėjo, kad nebūtų sunkesnė, nes vėjas pakilo labai stipriai. Buvo didelės bangos ir plaukiau sekundę lėčiau negu pirmose kvalifikacijose. Taip kad užėmiau tik tai 7 vietą ir visa komanda, tiek aš buvom labai labai nuliūdę, nes tikrai jautėmės, kad esame greitesni, o startuoti 7 vietos jau yra labai sudėtinga ir patekti ant podiumo tikrai labai yra sunku. Stebėjau, kaip tu kovoji su tomis bangomis ir kaip teko tau priimti atitinkamus saugumo sprendimus, kad nepakiltum į orą. Mes tą dalyką galime kontroliuoti ant vairo
turime kelias svirtis ir mes variklio kampą išlaikom taip, kad valtis kristų ir nei neapsiverstų, taip kad per kvalifikaciją paskutintą prieš didelį vėją aš tikrai stengiuosi nerizikuoti, kad nesudaužyti technikos ir išsaugoti ant varžybų. Jūsų ekranuose startinis tiltelis ir visi 15 laivų. Edgaras Serpko 7 pozicijoje startinė procedūra, priminsiu visiems žiūrovams, vyksta būtent taip, duodamos 2 minutės iki starto, tada vienas iš starto teisėjų esantis valtyje, rodo lentelę su vienas skaičiumi, kai lieka 1 minutė iki starto, 30 sekundžių ir be abejo raudonas šviesoforas, kuris ir lemia visą startinę procedūrą. Raudonas šviesoforas dega nuo 5 iki 12 sekundžių intervale tam, kad na, pilotai negalėtų atspėti, kada tas reikiamas momentas startuoti. Ir štai startas, vaizdas netgi iš Edgaro Repko kokpito. Galiu iškart pasakyti tai, kad visi startai buvo tikrai labai puikus. Pirmasis posūkis. Edgarai, kokį greitį pavyksta išvystyti iki pirmojo posūkio? Na, pirmas posūkis nebūna labai toli, todėl kad šitos formulės išvysto iki 200 km per valandą. Taip kad pirmas posūkis yra maždaug apie už 450 metrų, taip kad jau mes greitį turim pasiekę apie 160 km. Na, štai taip, matome, kad iškart po kelių posūkių jau esi penktoje pozicijoje. Be abejo, priešais tave greitasis Norvegas, 77-as startinis numeris Tobias Motekas iš Norvegijos. Buvo sunku su juo konkuruoti? Kelis ratus dar bandžiau jį atakuoti, bet jisai tikrai labai greitas, mūsų greičiai tikrai labai buvo panašos ir priplaukti arti jo buvo labai sudėtinga, nes ir trukdo jo bangos, ir jo purslai, taip kad dar kokie maždaug 10 ratų dar stengiausi, bet paskutinti 5 jau truputėlį atsilikau ir taip ir finišavau 5 vietoje. Progresas iškart pirmame įskaitinėme plaukime iš 7 į 5 vietą tikrai duoda daug vilčių dėl to, kad tu pirmąjį posūkį kitame plaukime atliksi tarp lyderių penketuko, kas yra tikrai palanku. Taip, sekantis startas bus pagal paskutintą važiavimą, taip kad aš kaip užmėjau 5 vietą, dabar bus arčiau posūkis ir galimybė aplenkti dar porą varžovų. Dabar televizijos žiūrovai stebėdami šios vandens formulės pastebi, kad būtent jos taip mikliai gali veikti šios posūkius, kurie na, laipsniškai yra 90 laipsnio kampo. Kas lemia, kad šios formulės gali įveikti taip greit posūkius? Jos yra sukurtos taip, kad jos suktųsi labai greitai. Yra specialūs sponsonai, ant sponsonų yra specialūs redanai, kurie kaip traukinys bėgiuose, taip kad mes plaukim, mes skrendam virš vandens ir prieš posūkį susvirtim su laivo kampu, mes mūsų formulę nuleidžiam į vandenį ir tie redanai įneria į vandenį, taip išlaikydami labai, labai didelį greitį ir turbūt nei jokia mašina, nei joks motociklas negalėtų apsisukti 180 laipsnių kampu arba 90 laipsnių kampu ir išlaikyti tokį maksimalų greitį kaip formulės. Prieš šį Europos čempionatą tavo laikomi lyderiai buvo Uvis Latkeris ir Erikas Edinas. Kodėl? Uvis Latkeris yra praeitų metų Europos čempionas, taip kad natūralu, kad aš laikyčiau jį lyderiu. O kaip matote, dabar finišuoja Erikas Edinas, užėmęs pirmą vietą pirmam plaukime. Jisai praeitais metais pasaulyje buvo antras, taip kad jisai tikrai yra prie lyderių ir tai parodė jo kvalifikacijos laikas ir pirmas plaukimas. Mūsų ekranuose yra antras įskaitinis plaukimas ir Edgaras Repko jau yra kur kas geresnėje startinėje pozicijoje po pirmojo plaukimo. Jis startuos dabar kaip tik penktas. Kaip jautiesi, ar įgavai pasitikėjimo savimi po pirmojo starto ir kaip viskas sekėsi toliau? Labai buvo nuliūdęs po kvalifikacijos, bet po pirmo plaukimo nuotaika pagerėjo, nes pakilom 2 pozicijom, jau tikrai pradėjau svajoti, kad gal dar ir galima užlipti ant podiumo. Taip kad tikrai buvo nusitaikęs į sekantį varžovą, kuris buvo Tobias Motekas, kur prieš tai negalėjau aplenkti ir tikrai planavau, kaip aš jį aplenksiu pirmo posūkio. Štai raudonos spalvos šviesoforas
ir startas. Labai puikus Edgaro startas ir štai po kairę pusę matome ir Tobias Montekas, vienas pagrindinių Edgaro antro plaukimo varžovų. Tobias yra po dešinę pusę. Be abejo, šiek tiek atsiplėšė Stefan Hagen iš Vokietijos antroje pozicijoje. Stefanas tikrai labai buvo greitas. Labai arti visos formulės įsirikiavusios. Tikrai pakankamai sudėtingas startas. Buvo pavojingas startas, labai buvo formulės vienas šalia kitos ir nedaug trūko iki susidūrimo. Taip, kad po pirmo posūkio neišėjo aplenkti Tobias Mutekas, bet po trečio posūkio jis truputėlį padarė klaidą ir aš jį išorę aplenkiau. Trečiasis jau posūkis po starto. Tobias lieka kairėje pusėje ir dabar matau, kad tu uždarai jam duris prieš pat ketvirtąjį posūkį. Kaip ir daugumose techninės sporto šakose galima uždaryti duris, bet tik tai vieną kartą. Taip, kad aplenkdamas Tobias aš būtinai jam uždariau vidinę trajektoriją ir taip išlaikiau ketvirtą vietą. Deja, aukščiau pakilti nepavyko, nes kuo toliau to varžovai dar stipresni ir greičiai labai panašus, taip kad trečioje vietoje Deividas Delpinas iš Italijos, taip kad aplenkti jo nepavyko. Taip, antrą plaukimą baigiau ketvirtoje vietoje. Taip pat irgi tikrai buvom labai patenkinti, nes pradėjome lipti ir kopti aukščiau po truputį. Ilgoji tiesioji šioje trasoje yra 580 metrų, daugiau negu pusę kilometrų. Kokie greičiai tenai? Prieš pat posūkį mes jau pasiekėme apie 180 km per valandą, prie treniruotės buvo ir daugiau, 189, bet per varžybas truputėlį greičiai krenta, nes natūralu viens kitam maišomės, taip kad jau greitis būdavo apie 180 ir reikėdavo suktis. Tavo greitis buvo geriausias antrame plaukime, trečias pagal greitį. Deja, gaila, kad nepavyko pasivyti italo David Delpino. Mačiau, kad bus sudėtinga jį aplenkti. Išlaikiau atstumą, žiūrėjau į vidrodelius, kad manęs nepasivytų niekas ir mintyse buvau jau trečiam starte, kaip reikės aplenkti jį ant starto. Toliau tęsime mūsų laidą. Šalia manęs F2, formulės F2 pilotas Edgaras Repko. Netrukus pradėsime stebėti labai atkaklų ir labai nuožmų trečiąjį skaitinį plaukimą Europos čempionate Kupiškyje. Dabar trečiam plaukime jau startuosiu iš ketvirtos pozicijos, taip kad po truputį pakilau į priekį. Ir po apšilimo, po vieno rato mes matysime trečią plaukimą. Po dviejų skaitinių plaukimų Edgaras Repko yra užtikrintai ketvirtoje pozicijoje. Na ir be abejo, ši pozicija garantuoja tikrai geras galimybės sustartuoti ir finišuoti dar geriau trečiame plaukime, kuris buvo tikrai labai dramatiškas. Taip, dabar matome trečią startą ir dėja, bet atsidarė mano liukas, mano dangtis viršutinis. Ir matote, kaip aš su ranka bandau jį išlaikyti. Bet laimei varžybos buvo sustabdytos dėl įvykio, susidūrė du pilotai, pakilo į orą ir taip grįžom visi startuoti iš naujo ir tada užsidariau jau gerai savo liuką. Didelė avarija įvyko prieš pat pirmąjį posūkį, susidūrė
Johanas Ostenbergas iš Švedijos ir Jungtinės karalystės pilotas Colinas Dželfas. Be abejo, Edgarai, kadangi esi šio sporto meistras, norėčiau, kad pakomentuotum, kodėl būtent šie du pilotai būtent taip pakilo. Kiek žinau, kontakto tarp jų nebuvo, o jie sinchroniškai pakilo į dangų, tarsi lėktuvai. Kodėl tai įvyko? Formulės, kaip plaukia dideliu greičiu, jos negali suartėti arčiau kaip vienas metras, todėl, kad iš abiejų formulių į sponsonų susidaro oro maišai. Kai suartėja dvi formulės vieną šalia kitos, automatiškai atsidaro oro maišai abiejom formulėm ir jos kyla į viršų. Šis Europos čempionatas tikrai pažėrė labai daug staigmenų. Taip pat viena iš jų yra Stefanas Haginas ir jo gedimas prieš pat restartą. Na, kai vienas iš šių varžybų lyderių atkrenta, tada visas tiltelis ir visos starto pozicijos pakyla dar vieną poziciją aukščiau. Prieš pat restartą laukiam, kol bus ištrauktos abi dvi formulės ir tuo tarpu, maždaug apie 15 minučių, antroje vietoje būdamas Stefanas Haginas, jo formulė pradėjo leisti kažkur tai vandenį ir prieš pat startą jisai pasitraukė iš plaukimo. Taip, kad per pakartojimą aš jau startavau ne iš ketvirtos, o iš trečios vietos. Trečiasis įskaitinis plaukimas Europos čempionate, Formulės 2 klasėje, Edgaras Repko fantastiškoje trečioje vietoje, be abejo, džiaugiasi ir pas pilotas, ar ne? Taip, kai pasitraukė vokietis, tikrai atsidarė labai, labai didelę galimybę vėlgi aplenkti kažkurį tai pilotą ir užimti galbūt antrą vietą. Taip, kaip planavau, taip ir įvyko, vėlgi ant starto aplenkiau antrą vietą, kur buvo italas Deividas Delpinas, taip kad trečią plaukimą vėlgi baigiau aukštoje vietoje, antroje vietoje. Taigi buvo trečio plaukimo, užsitikrino vienareikšmiškai Europos čempiono titulą, Erikas Edinas iš Švedijos, laimėjęs visus tris įskaitinius plaukimus. Ir visa drama keliasi ketvirtąjį plaukimą, netgi keturi pilotai varžosi dėl sidabro medalių šiame Europos čempionate. Tarp jų yra ir lietuvaitis Edgaras Repko. Ir pagal bendrą įskaitą, Edgaras yra ketvirtoje vietoje buvo. Taip, ketvirtoje vietoje po trijų plaukimų ir dabar matome ketvirtą plaukimą. Švedas nestartuoja, nes jam startuoti nereikia, taip kad aš po trečio plaukimo, kai užėmiau antrą vietą, automatiškai ketvirtam starte stovi pirmoji. Ir tiesiog man reikėjo užtikrintai užbaigti be jokių klaidų. Taip, kad aš startas vėl pas mane buvo labai, labai puikus, niekas manęs neplenkė, taip ir plaukiau pirmoje vietoje. Neplaukiau pilnu tempu, nes nenorėjau padaryti klaidos, ar sudaužyti formulę, ar kad sugestų variklis, tiesiog tausojau techniką ir tikrai plaukiau 85% galimybės. Netgi mano radiomenas paklausė, ar tikrai viskas gerai, nes labai arti buvo italas. Aš jam atsakiau, kad aš kontroliuoju situaciją, tiesiog noriu finišuoti. Taip, kad ir aš taip ramiai, gan užtikrintai plaukiau pirmoje vietoje ir tikrai laukiau finišo, buvo patys sunkiausiai paskutinti 5 ratai, laukiau, kada mano radiomenas pasakys jau paskutintas ratas, taip, kad taip viskas pavyko ir finišavau pirmoje vietoje, taip, kad bendroje įskaitoje po visų keturių plaukimų užtikrintai laimėjau antrą vietą. Girdėdamas tokie žinias, su tuo ir sveikinu, Edgarai. Ačiū labai, ačiū. Ir galiu pasakyti, tikrai aukščiausio lygio drama vyko Kupiškyje. Tikrai fantastiškas tavo finišas šiame Europos čempionate. Na, ir mes turime šios klasės vicečempioną Europoje. Taigi, na, tikrai šaunus ir fantastiškas pasiekimas. Visos šitos geros žinios tikrai nesibaigė dėl to, kad mūsų laukia artimiausias pasaulio čempionato etapas Šveicarijoje. Kokias mintys prieš pat šį etapą? Maždaug už 3 savaičių jau mes išvyksime į Šveicariją, į ketvirtą pasaulio etapą. Esu plaukęs pernai, tikrai sudėtinga trasa, labai daug bangų šioje trasoje, būna didelis vėjas, bet mes visą laiką ruošimės prieš kiekvieną trasą ir tikrai aš manau, kad galbūt ir pasiseks užkopti ir tenais ant podiumo. Taip, kad dar laukia dar vienas paskutinis etapas Portugalijoje, kur jau paaiškės pasaulio čempionas. Šį nuostabų renginį tikrai bandysime padaryti ir kitais metais Lietuvoje. Ar pasaulio čempionato etapą, arba Europos čempionatą. Sekite mus spaudoje, socialiniuose tinkluose ir tikrai mes grįšime į Lietuvą kitais metais.